Upon seeing the bathing ceremony of Lord Jagannath, Sri Chaitanya Mahaprabhu became very happy. But when Lord Jagannath retired after the ceremony, Lord Chaitanya became very unhappy because he could not see him. Matydamas viešpatį Džaganatą, Šri Chaitanya Mahaprabhu tapo labai laimingas. Tačiau kai Džaganatą retired after ceremony, he went he became, the people couldn't see him. Tai kai viešpatį Džaganatą jau nebuvo galima matyti po ceremonijos, viešpatį Chaitanya tapo labai nelaimingas, kadangi negalėjo matyti savo viešpatės. Verse 63, Gopi bhave virahe prabhu vyakula hana alanathe gela prabhu sabare chadiya. Due to separation from Lord Jagannath, Sri Chaitanya Mahaprabhu felt the same great anxiety that gopis feel in separation from Krishna. In this condition, he gave up all association and went to Al-Alanath. Dėl išsiskyrimo su viešpačiu Džaganatą, Šri Chaitanya Mahaprabhu jautė tokį didžiulį nerimą, kuris buvo jaučiamas gopių, kai jos atsiskyrė nuo Krišnos. Ir tokioje būklėje jisai atsisakė bet kokio bendravimo ir iškeliavo į Al-Alanatą. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharani Devasesha Lali Pastya Chadesh Tarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakapatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah. Srila Prabhupada Ki Jai. So this Snana Yatra is a very intimate part of the pastimes of Lord Jagannath. Taigi šita Snana Yatros ceremonija yra labai intimi dalis viešpaties Čaitanijos žaidimuose. Gospoda Jagannath, of Lord Jagannath. Viešpaties Jagannath. Yeah. Because, well, when Lord Chaitanya was there in Jagannath Puri, then he'd go and see Jagannath every day. Ir kai viešpats Čaitanija buvo Purijoje, jisai eidavo kasdien pasižiūrėti į Džaganatkas. And he couldn't really live without seeing Lord Jagannath. Čaitanija net negalėjo išgyventi, nematydamas viešpatės Džaganatkas. So, yes, somehow he would get through the night, and when he would see Jagannath the next morning, oh, there'd be so much relief from the separation. Ir viešpats Čaitanija šiaip netaip ištverdavo naktį ir ryte vėl eidavo pasižiūrėti į Džaganatkas ir jis jautė tokį palengvėjimą jas pamatęs. You know, the thing about Jagannath is that Lord Jagannath is Krishna, but he's Krishna feeling special ecstasy. Ir kas yra ypatinga apie viešpatį Džaganatką, tai yra pats Krishna, kuris jaučia labai didžiulį nuostabą. Yeah. We see the deities in our temples. Taigi mes matome dievybės šventykloje. You see Shishinatai Gaurachandra in Kaunas. Mes matome Shishinatai Gaurachandra Kaune. You see Nitai Gaurasunda in Vilnius. Mes matome Shishinatai Gaurasundara Vilniuje. And they're very happy. They're extremely happy. Ir jos labai laimingos. But when you see Jagannath Baladev Subhadra Devi, and you see the expressions on their faces, bet kai mes matome Džaganatkas ir kai matome
išraiškas jų veiduose. Right. You see the big eyes. Matote didelės akis, Yeah. And the big smile. didžiulę šypseną. This is the Lord in an ecstasy which we normally don't see. Taip atrodo viešpats ekstazijai, kur įprastai mes taip ir nepamatysim gal. Even if you see Radha and Krishna somewhere, you know they're just in ecstasy. Jeigu pamatysite kur nors Radha ir Krishna, matysite, kad jie tiesiog ekstazijai. But they're not. I mean, at least you cannot tell so easily if they're in ecstasy like Jagannath, Baladeva and Subhadra. Na, jums tikriausiai nebus taip lengva ir pasakyti, kad Radha ir Krishna tokia ekstazija, kaip pamatė Jagannatkas, kokie ekstazija. Yeah. Of course, Radha and Krishna, they're always completely happy. Žinoma, Krishna ir Radharani yra visais įmanomais būdais visiškai laimingi. But when you see the expressions in the Jagannath deities, this is something unique. Bet kai pamatote, kokia išraiška yra Jagannathų dievybių, tai yra kažkas unikalaus. Jagannath is Krishna from Dwaraka, Jagannath yra Krishna iš Dvarakos, but he's in the ecstasy of being reunited with the devotees from Vrindavan. bet jis yra ekstazijai, kuomet jis vėl susitinka su atsidavusiais iš Vrindavano. So being there in Dwaraka is nice, Būti Dvarakoje yra puiku, but it's nothing like being with the devotees in Vrindavan. bet tai nepalygintina, kad būti su atsidavusiais Vrindavane. So Jagannath, Krishna from Dwaraka, he's very happy. Taip, Krishna Dvarakoje jis labai laimingas. We cannot really imagine the level of happiness. Mes iš tikrųjų negalime net įsivaizduoti, kokio lygio ta laimė yra. It's much greater than anything we've even dreamed of experiencing. Tai yra dar daug didesnio lygio, negu mes net galėtume įsivaizduoti ar susapnuoti. But then Krishna in Vrindavan is many times happier than Krishna in Dwaraka. Bet Krishna Vrindavane yra dar daugybę kartų laimingesnis negu Krishna Dvarakoje. So Jagannath then, he is Dwaraka Krishna, feeling that ecstasy. Now I am going to Vrindavan. Taigi Jagannathas yra Dvaraka Krishna su jausmu, kad pagaliau mes keliaujame į Vrindavaną. I'll be together again with my devotees from Vrindavan. Aš ir vėl būsiu kartu su savo atsidavusiais Vrindavane. So the level of excitement and happiness, well, it's just incomprehensible for us. Taigi susijaudinimo ir ekstazės lygis yra mums net nesuvokiamas. So Lord Chaitanya, he was living there in Puri for quite some years. Taigi viešpats Chaitanya gyveno Purija kažkiek tai metų. And like we said, he'd go and see Jagannath a few times a day. Ir yra sakoma, kad jis eidavo pasižiūrėti Jagannatkas kelis kartus per dieną. But then they have the Snana Yatra. Bet tada jie turėjo Snana Yatra. Snana Yatra is normally sort of May or June. Ir Snana Yatra dažniausiai vyksta gegužį arba birželį. So they bathe Jagannath with water and other liquids. Ir tuomet jie maudo Jagannatkas vandeniu ir kitais skysčiais. You know, the thing is, well, we just bathe the deities with flowers. Na mes čia tik tai gėlėmis maudėme. I don't think we're going to bathe them with liquids. Nemanau, kad skysčiais maudysime. Are we? Ar maudysim? Raj? Are we going to? No, we're not. No, so we just bathe them with flowers. That's all the bathing we're doing. Ir visas maudymas, kurį mes darėm, tai yra gėlėmis tiesiog. The thing is, they're, you know, on the material level, they're made of wood. Materialiu požiūriu žiūrint, jos padarytos iš medžio. And of course, the wood is covered by some paint.
o tas medis padengtas tam tikrais dažais. But when you bathe wooden deities covered with paint, then some water is prone to go through the paint. Bet kai jūs maudote medinę dievybę padengtą dažais vandeniu, tas vanduo vis tiek pro tarpelius gali įsiskverbti vidų And it damages the wood. ir pažeisti medį. That's why we did pushpa. It's called pushpa abhishek, the flower bathing of the deities. Dėl to mes atlikime pušpą abhišeką, tai yra maudymas gėlėmis. In Jagannath Puri, they do bathe the Jagannath deities with water and other liquids. Tačiau Džaganatha Purijoje dievybės maudo vandeniu ir kitais skysčiais. But then what they do after that, for 2 weeks, they repair the bodies of the deities. Bet ką jie daro toliau, sekančias 2 savaitės, jie taiso dievybių kūnus. They remove all the paint. Jie nuima visus dažus. And then they they treat the wood with different, what would you say, like substances which help to repair the wood. Jie apdirba medį tam tikromis medžiagomis, kurios padeda išdžiūti ir susitvarkyti tą medžią. So then the deities are not really damaged. Taigi tuomet dievybės ir nepažeidžiamos. There'd be a danger if we did that or something like that with our deities. There'd be a danger they would be damaged. Ir būtų pavojus daryti tai jų netvarkant. So therefore, in Puri, for 2 weeks after the bathing, the deities go into seclusion. Ir dėl to Džaganatha Purijoje dievybės po Snana Yatros eina 2 savaitėm į tokį atsiskyrimą. They're taken into some back rooms somewhere. Ir į tokį kažkokį galinį kambarį. And no one can see them for 2 weeks. Ir niekas negali jų matyti 2 savaitės. Or 15 days, actually. Arba tiksliau 15 dienų. Yeah, and then they do all that work on them. Ir tuo metu atliekamas visas tas darbas. Now, the understanding is that when Jagannath is bathed like that with liquids, he catches a cold. Ir yra toks supratimas, kad kuomet viešpats Džaganatha maudosi taip su skysčiais, jis tiesiog peršalo. Yeah, because he's not used to being exposed to water. Nes iš tikrųjų jam nelabai skirta yra su vandeniu. So he gets sick. Taigi susirga. And, well, I don't know about here, but in other parts of the world, I joined in London, and there's also Jagannath deities. Nežinau kaip čia ir kaip kitose pasaulio šalyse, bet Londone, pavyzdžiui, Džaganatha dievybės. So the deities go from the temple in the center of the city, they go out to Bhaktivedanta Manor. Ir dievybės iš miesto centro keliauja į Bhaktivedanta Manor. They used to when I was there. Yeah, they go to the manor. Yeah, they go to the manor. And they stay there for 2 weeks. Ir lieka ten 2 savaitėm. Yeah. And the devotees look after them because when important people are sick, you got to look after them. Ir atsidavus jie, kaip ieško, laukia tų dievybių, nes jeigu kažkokia ypatinga asmenybė susirga, tai jos ieško. So we would write get well soon cards to them. Taigi tada pradeda žmonėm dalinti tuoj sugrįšime korteles. All these many cards there. Jai Jagannath, get well soon. Haribol. Jai Jagannath, greičiau pasveikite, Haribol. And not only that, but we would make different types of, like ginger tea and things like that. Ir negana to dar yra daromos imbieninės arbatos ir panašus dalykai. Yeah, because they get sick, but it's a cold. It's like they get the flu. Na taip, jos susirga, bet tai yra tarsi peršalimas. So Jagannath and Baladev and Subhadra, every day they get like 20 different versions of ginger tea. Taigi tada, kai jie serga, Jagannath, Baladev ir Subhadra per dieną gauna kokią 20 skirtingų rūšių imbierinio arbatų. And we also, in those days, we had a special version. It's called Brahmastra juice.
Ir mes tom dienomis turėdame labai ypatingas versiją tų imbierinių arbatų sultis. Brahmastra, you know. Brahmastra sultis. Yes. Oh, Krishna. It is chili juice. Tai yra čilės sultis. You know, you like chilies. Mėgsta Very čilius. nice. Green chilies. Žalieji You čiliai. juice them. Ja, sultis iš jų. And then ginger juice. Ir tada imbierinė sultis. Yes. Oh, that's really potent. Tai labai galingos. We would sometimes have that when we got sick. Mes kartais irgi pabandydavom, kai susirgdavom. If you can survive that, you can survive anything. Jeigu išgyvensit šitai, išgyvensit bet ką. So Jagannath gets all these, they call them potions. Tai... I don't understand potion. Džagannathas tai vadindavo eleksyrais. I mean, like 20, 30 varieties. 20-30 rūšių. If we would take them, we would die. Jeigu mes jas išgertume, mes mirtume tiesiog. Yeah. And like this, and the devotees would come, the deities were kept in Prabhupada's rooms. Taigi dievybės buvo laikomas Prabhupados kambaryje. Sometimes the devotees would gather in the hallway just outside Prabhupada's rooms. Atsidavusi kartais rinkdavos tokiam laukiamai salį šalia. And sing songs for the deities. Ir dainuodavo dainas dievybėms. Really, you know, it's actually very, very beautiful. Iš tiesų tai labai labai gražu. And it just shows us, I mean, it really deepens the understanding that the Lord is a person. Ir iš tikrųjų tai parodo, tai netgi pagilina tą suvokimą, kad viešpats yra asmenybė. Bhakti Charu Maharaj, the late Bhakti Charu Maharaj, told me that Srila Prabhupada told him, like what you could say, a definition of what is Krishna consciousness. Taigi Bhakti Charu Maharajas pasakė Bhakti Chaitanya Maharajui, kaip Bhakti Charu Maharajui sakė Srila Prabhupada. Yeah, an explanation, Stoeta Suznaniya Krishna. Apie tai, kas yra Krishna sąmonė. Right. So Prabhupada said that, Prabhupada just raised the question, what is Krishna consciousness? Prabhupada tiesiog iškėlė klausimą, kas yra Krishna sąmonė? And then Prabhupada answered it. Ir pats Prabhupada atsakė. And Prabhupada said that Krishna consciousness is the development of a personal relationship with Krishna. Prabhupada atsakė, kad Krishna sąmonė yra vystymas asmeninių santykių su Krishna. But it is disguised as a process. Bet tai yra apibūdinama kaip procesas. If you understand, process means you do this, you do that, and you don't do something else, and like rules and regulation. Procesas tai yra kaip kokios taisyklės, kad daryti to, nedaryti kito. Right. So a process can become mechanical. Taigi, procesas gali netyčia virsti mechanišku. You just do certain things and you get a certain result. Jūs darote tam tikrus veiksmus ir jūs gaunate tam tikrus rezultatus. That's different from like a real personal relationship with caring and with interactions. Tai yra skirtinga negu turėti asmeninius santykius, kur yra rūpestis ir yra tarpusavio bendravimas. So, of course, even Prabhupada would sometimes refer to Krishna consciousness as a process. Taigi ir Prabhupada pats kartais netgi sakydavo apie Krishna sąmonę, kad tai yra procesas. But we should remember this essence which Prabhupada gave, that we're trying to develop an actual relationship with a person. Bet vis tik dėlėtų prisiminti, ką Prabhupada sakė, kad Krishna sąmonė, tai mes stengiamės gauti santykį su asmenybė. So, you know, personal relationship includes caring for the person.
Ir į asmeninius santykius įeina taip pat rūpinimasis asmenybė. And some people might think, well, Krishna, Jagannath, he's God. He doesn't need my help. I need his help. Ir kažkas gali galvoti, kad viešpats, Džaganatka, yra Dievas ir jam nereikia mano pagalbos, man reikia jo pagalbos. Yeah, and of course we need his help more than he needs ours. Ir taip, žinoma, mums reikia viešpatės pagalbos, negu viešpačiui reikia mūsų pagalbos. But particularly in this particular pastime, then the Lord is placing himself apparently in a helpless position. Bet būtent šitoje liloje, šitam žaidime, viešpats pastato save tokią poziciją, kad jam reikia pagalbos. Like he's thinking, if I don't get your ginger tea, I'll never get better. Viešpats pastato save tokią poziciją, kad jeigu aš negausiu tavo imbierinės arbatos, aš ko gero ir nepasveiksiu. If I don't get your Brahmastra juice, jeigu negausiu tavo brahmastra sulčių. Anyway, yeah. So yeah, that is the situation, and actually, if it's, or to whatever degree it's possible for us, we should try to adopt this type of consciousness for the next few weeks. Taigi, toks yra matymas ir tai yra būtent ta sąmonė, tas nusistatymas, ta nuotaika, kurią mes turėtume gyventi ateinančias 2 savaitės. You know, back in those days, that was many years ago, in Bhaktivedanta manner, Jagannath would receive get well cards from all over Europe. Viešpats tais laikais viešpats Džaganatka gaudavo netgi pasveikinimo atvirukus iš visos Europos. Yeah, they'd send them by the mail. Siųsdavo e-mailų. And it's like the devotees are really caring, they're really concerned. How is Jagannath? Will he get better in time? Ir visi rūpindavosi, kada pasveiks Džaganatkas. Oh, you're bluffing. So, the first sentence. Yeah, and they're expressing the feeling that will Jagannath get better in time? Ir jie išreikšdavo tokį jausmą, kad Džaganatkas pasveiks laiku. He's got to go on the Rath Yatra. If he's still got a cold on the Rath Yatra, oh, Krishna, that's going to be difficult for him. Viešpats Džaganatkas turi keliauti į Rath Yatrą, ar jis pasveiks iki to laiko? Tai yra sudėtinga. Right. So I assume the deities are going to, because they normally live here, I assume they're going to be here also until the Rath Yatra. Ir kadangi dievybės čia ir gyvena, tai aš spėju, kad jos čia ir liks iki Rath Yatros. But, I mean, at least you could email or WhatsApp some cards and things. Ir žinoma, jūs visi galite siųsti e-mailus ir per WhatsAppą žinutę ar kažkokį paštą dievybėms. I don't know, you could make some ginger tea and next weekend take a drive out. Arba galėtumėt kažkokias imbierinės arbatos padaryti. But it's, I mean, seriously, it's really an opportunity to accept a mood of caring for the Lord. Ir iš tikrųjų, tai yra puikia proga priimti tą nuotaiką, kai mes rūpinamės dievybėm. And this will help us in our development of our Krishna consciousness. Ir tai padės mums vystant mūsų Krišnos sąmonę. Just like Mother Yashoda. Lygiai kaip mama Yashoda. She is in anxiety about Krishna stealing the butter. Ji labai susirūpinasi, kai Krishna vogė sviestą. That if I don't stop him stealing the butter, he will grow up to become a criminal. Mama Yashoda galvoja, kad jeigu aš nesustabdysiu, kai Krishna vogė sviestą, tai jisai užaugs plėšikas. Now he's just going into the kitchen and of the other ladies and just taking a handful of butter. Dabar jis tiesiog eina į virtuvės ir ima sviestą. But in the future,
he may become the head of the Musla mafia. Bet ateityje jisai taps Masla mafijos, atsiprašau, sviesto mafijos galva. Yes, that's right. And he'll be arrested by the police and locked up. Ir jis suims policiją ir užrakins. And people will wonder, what sort of useless mother did this fella have? Ir visi tik ir galvos, kad kokią bevertę motiną jisai turėjo. So, yeah, she was really concerned, and she really felt she wanted to help Krishna by correcting him. Ir mama Jašoda taip ir galvojo ir norėjo sučiupti Krišną, kad jį pataisyti. So she would lecture him. Taigi jie mokė Krišną. Okay, yeah. And she would wag her finger at him. Ir mojavo jam pirštu. This is a very high level of corrective action. Čia yra labai stiprus veiksmas, kai mes norim pataisyti ką nors. And she'd tell him, you stop this, you naughty boy. Ir sakė, nagi, liaukis, tu išdykęs berniuk. And Krishna would say, yeah. Ir Krišna sakydavo, taip, mama. And then she would give him loads of butter. Ir tada mama duodavo daugybę sviesto. Every day, kilos of butter. Kiekvieną dieną kilogramai sviesto. Did you ever eat a kilo of butter? Ar kada nors teko kilogramą sviesto suvalgyti? And you've got to be a real specialist. Jūs būtumėt labai didelis specialistas tada. So she gave him like 10 kilos of butter. Taigi jie duodavo 10 kilogramų sviesto. And tell him, just eat it. Just eat it all. Sakydavo, tai tu tik valgyk viską. She'd come back 5 minutes later. Ateidavo po 5 minučių. He had gone next door to steal their butter. Ir Krišna jau prie kitų durų vogti toliau sviestą. But you know why he steals the butter? Bet ar žinote, kodėl jis vagia sviestą? It's because the ladies in the different houses there in the village, they, among many other things, they churn the yogurt into butter. Dėl to, kad moteris visose tose namuose, kaimelyje, jos ką daro? Jos muša jogurtą į sviestą. Right. And as they're doing it, they're looking at the butter as they're making it. Ir tai darydamos, jos žiūri į tą sviestą. And they're thinking, we want Krishna to get this butter. Ir mušdamos tą jogurtą į sviestą, jos galvodama, mes norime Krišną, kad pavogtų iš mūsų tą sviestą. And they'd love to just give Krishna the butter. Here, just take it. Ir joms patiktų tiesiog atiduoti tą sviestą Krišnai. Imk. But they know they can't do that because their husbands would get very angry with them. Bet jau žino, kad negali tai padaryti, nes jų vyrai labai supyktų ant jų. That's how they make their living, through trading butter. Nes taip jie užsidirba pragyvenimui, tiesiog parduodami sviestą. Yeah, so, if we give away all the butter, our husbands, they won't be able to make an income for maintaining the family. Ir jeigu jos atiduotų visą sviestą, tuomet vyrai neturėtų jokių pajamų išlaikyti šeimą. Therefore, they couldn't give Krishna the butter. Dėl to geriau neduoti Krišnai sviestą. But Krishna, he knew that all their love was in the butter. Bet Krišna žinojo, kad visų jų meilė buvo tame svieste. And so Krishna felt, I got to get that butter somehow or other. Ir Krišna galvojo, kad man reikia vienaip ar kitaip paimti tą sviestą. So, he knew they couldn't give it to him, they'd get into trouble. Taigi Krišna žinojo, kad jos negali man atiduoti sviestą, nes įklius į bėdą. So he'd steal it. Taigi jisai pavogdavo tada. And when the husbands came back in the evening, Ir kai vyrai grįždavo atgal namo vakare and asked, where's the butter? ir paklausdavo, tai kur sviestas? The ladies would say, you won't believe it. Krishna stole it. Moteris atsakydavo, tu nepatikėsi, Krišna viską pavogė. Yeah, they were very happy, but they acted like, oh, it's a serious problem. Iš tiesų jos būdavo labai laimingos, bet apsimesdavo taip, kad, čia tikrai didžiulė problema. Yeah, so anyway,
In this case, it's a not unrelated type of situation. Ir It, it's šiuo a, atveju tai yra nesusijusi situacija. yeah, it's a related type of situation. It's an opportunity for the devotees to express some feelings towards the Lord. Tai yra galimybė atsidavusiems išreikšti jausmus, kuriuos jaučia viešpačiui. Send him an email. Nusiųsti e-mail. Get Ishri Prema's email address. Gaukite Išvarė Premos e-mail adresą. And yeah, send her 100 emails. Ir siųskite 100 laiškų. Come and bring some ginger tea. Atvykite čia, atveškite kokios imbieninės arbatos. And they're all different types of teas that you can make. Yra daugybė rūšių arbatų, kurias galite padaryti. Yeah. You can even make special chutneys. Jūs galite netgi specialų tam tikrą čatnį padaryti. There's one chutney that the ladies make in Durban, South Africa. Taigi Pietų Afrikoje Durbane moteris daro tam tikrą čatnį. It is green chilies Tai yra žalieji čiliai with red chilies, su raudonais čiliai, with a little salt su trupučiu druskos and a little sugar. ir cukraus. Haribo. And it's a very powerful. Tai labai galingas, labai stiprus čatnis. And they call it, you know what they call it? O žinote, kaip jį vadina? Mother-in-law's revenge. Pamotės kerštas. Uošvės kerštas. Uošvės kerštas. I tell you, if you've got a cold and you take, about that much of that, you'll never have a cold again for years. Jeigu jūs būdate peršalęs ir kažkiek suvalgote, tai jūs tikrai daugiau neperšalsite daugybę metų. So Lord Chaitanya, when they would do the Snana Yatra, he would take part and he'd be very blissful. Taigi, viešpats Čaitanija, kai vykdavo Snana Yatra, jisai taip pat prisijungdavo ir būdavo labai laimingas. But when they then took Jagannath back into the back rooms where they don't let anyone see him for 2 weeks, Bet kai jie paimdavo Džaganathas į kambarį ir uždarydavo ir neleisdavo niekam matyti 2 savaitės, Lord Chaitanya would get extremely upset. viešpats Čaitanija būdavo ypatingai nuliūdęs. And it would become intolerable for him. Ir iš tikrųjų tai tampa nepakeliama jam. So what Lord Chaitanya would do, he would leave Jagannath Puri and go to another place. It's not a long way, I guess it's 20 kilometers or something, a place called Al-Alanath. Taigi, ką viešpats Čaitanija darydavo, jisai palikdavo Džaganathą Purį ir keliaudavo tokią vietą, tai nėra labai toli, apie 30 km nuo Purio, į Al-Alanatą. And that temple of Al-Alanath is still there. Ir šventikla Al-Alanate vis dar yra. And there is a 4-armed deity of Krishna. Ir ten yra 4 rankų Krišnos dievybė. Yeah. And Lord Chaitanya, in a sort of uncontrollable mood of separation from Jagannath, Ir viešpats Čaitanija tiesiog tokioje nekontroliuojamoj būsenoj pasiskyrimo su Džaganathu. he would just stay there at Al-Alanath, have darshan for hours a day, Viešpats Čaitanija būdavo Al-Alanathe ir turėdavo daršaną labai ilgai. and he'd just cry. Ir jis tiesiog verkdavo. He'd just cry for 2 weeks, for 15 days. He'd just cry. Verkdavo 2 savaitės, 15 dienų, tiesiog verkdavo. So here we read that Krishnadas Kaviraj Goswami says that in the separation for those 2 weeks, 15 days, Lord Chaitanya felt the same anxiety that the gopis feel in separation from Krishna. Taigi čia prašo, kad viešpats Čaitanija verkdamas jausdavo tokį pat išsiskyrimą, kokį jaučia gopės išsiskyrusios nuo Krišnos. And he just
leave everybody else, all his associates, he'd just leave them. Ir viešpats šitą nepalikdavo visus savo palydovus, tiesiog atsitraukdavo And he'd go to that Al-Alanath. ir keliaudavo į tą Alalanatą. Yeah, so, now of course we are not on the level of Lord Chaitanya at all. Žinoma, mes nesame viešpats šitanės lygio visiškai. But we can try to at least have some appreciation for how he felt. Bet mes galime pabandyti bent kažkiek įvertinti tą išsiskyrimą, kurį jis jautė. Yes, so, Lord Chaitanya, in the description in the 13th chapter of Madhya Lila, the description of Lord Chaitanya in the Ratha Yatra is there. Taigi 13 skyriuje Madhya Lila yra aprašyta apie viešpatį Čaitanijos, kaip jis jautėsi. Lord Chaitanya would get into such ecstasy, his body would change color. Viešpats Čaitanija būdavo tokia ekstazė, kad jo kūnas keisdavo spalvą. And he'd call out to Jagannath. Ir jis šaukdavosi Jagannatą. But he couldn't pronounce anything properly. Bet jis tinkamai negalėjo ištarti net. So he'd just call out, Jajagaga, Jajagaga. Jis tiesiog šaukdavo Jajagaga. Means Jagannath, but he just couldn't get the words out. Taip, tai reiškia Jagannatą, bet jam nepavykdavo ištarti tų žodžių. Yeah, so, in, what is it, on the 18th, I think. What is it? Yeah, like 3 weeks. 3 weeks. We're going to have Ratha Yatra in Vilnius. Ir maždaug po 3 savaičių, 18, mes turėsime Ratha Yatrą Vilniuje. So just to make sure they get into good health again, we're giving some extra time. Taigi pasirūpinkite, kad tikrai jos suspėtų pasveikti iki Ratha Yatros, papildomai laiko jums. And then we'll see them again. Ir pamatysime jas vėl. But in the meantime, try and take it in a personal way. Bet, kol lauksite, pabandykite priimti šitą laukimą asmeniškai. Sometimes, if someone says something unpleasant to you, Įprastai, jeigu kažkas jums kažką pasako, kas nepatinka jums, someone may tell you, don't take it personally. kažkas jums pasakytų, nepriimk čia asmeniškai. You understand what I mean? Don't worry about it too much. Nesirūpinkit per daug. He's just a Quailis anyway. Jis vis tiek kvailys tik. Anyway, no. But here, the idea is, do take it personally. Bet čia ypatingai svarbu, kad daryti tai asmeniškai. We actually do have relationships with Krishna. Nes iš tiesų mes turime santykius su Krishna. Of course, at this point, because of our conditioning and material life for many lifetimes, Taip, šiame taške dėl mūsų sąlygotumų per daugybę gyvenimų materialiame pasaulyje. so it may be difficult for us to really manifest very personal emotions, sentiments for Krishna. Mums gali būti labai sunku apreikšti šitas emocijas, sentimentus Krishnai. So here's a chance, devotees. Taigi dabar yra proga atsidavusiai. You can practice. Galite praktikuoti. Yeah, send some emails, Siųskite e-mailus, send some WhatsApps, WhatsApp žinutės, send some telegrams. Telegram žinutės, What else is there? Messenger. Send an SMS if you're sort of prehistoric, SMS žinutę galite atsiųsti, jeigu jūs dar istoriniais laikais gyvenate. or just write a letter. Arba netgi laišką galite parašyti ranką. But one way or another, try to express Bet vienaip ar kitaip stenkitės išreikšti some concern that I'm interested and I'm concerned that you get better. kažkokį tai susirūpinimą, kad viešpatie, kada tu ar pasveiksi, ar tau gerėja. And if you know a good ginger tea recipe, Ir jeigu žinote kokį gerą imbierinės arbatos receptą, I don't know, somehow or other, send some out.
vienaip ar kitaip pasistengkite ir jį kažkaip atsiųsti. Yeah. So it's an opportunity to get more personal, at least for a couple of weeks, get a little more personal about our relationship with the Lord. Tai yra galimybė šitos 2 savaitės skirtos gauti gilesnį ryšį su viešpačiu. And I don't know, how many of you been to Al-Alana? Kiek iš jūsų čia, kurie buvo Alalanata? Adin, Dua. Okay. You saw the rock with the impression of Lord Chaitanya's body? Ar matėte akmenį įspaudą viešpačiais Čaitanijos kūno? I don't remember. Oh, he doesn't remember. I saw. Ne, atsimenu. You saw. Well, they have a rock which they say was in the floor in the Jagannath temple. Ir jie turi akmenį, kuris buvo iš grindų Džaganato šventyklos. That's what they say. And a big, big rock. And in it, they say, anyway, there is the impression, they say, of Lord Chaitanya's body. Ir tame akmenyje, jis didelis, yra įspaudai viešpaties Čaitanijos kūno. Arms, legs, chest, face, Rankos, kojos, kūnas, krūtinė, galva. all sort of melted, like about this deep into the rock. Netgi tokio gylio išsilydė į tą akmenį. And they say that was when Lord Chaitanya was in ecstasy sometime, he fell on that rock and it melted. Yra sakoma, kad kai viešpats Čaitanija buvo ekstazijai, jisai buvo ant to akmens ir akmuo išsilydė. And then they moved that rock to Al-Alana. Ir tada jie išvežė tą akmenį į Alalanatą. Anyway, this is all part of our culture in Krishna consciousness. Vis tik tai yra tam tikri momentai apie Krišnos sąmonės kultūrą. Krishna consciousness is something very, very deep. Krišnos sąmonė yra kažkas labai labai gilaus. It's not just a belief system. Tai nėra vien tik tai tikėjimo sistema. It's certainly not just a process for, for getting material things. Tai nėra kažkoks procesas, kad gauti materialius dalykus. Sometimes we hear that people have converted to another religion because their friend told them that when he converted to that religion, he got a better job. Kartais mes girdime žmonės, kad jie atsiverčia į kitas religijas ir kas yra sakoma, kad tie, kurie jau yra atsivertę, jie sako, kad aš čia atėjęs gavau geresnį darbą. Yeah, there's a lot of kind of, not very serious ideas around about what is religion. Ir iš tikrųjų dabar aplinkui gali sklandyti labai daug idėjų, visokiausių, aišku, apie tai, kas yra religija. And this is a slightly controversial one of these. Ir tai yra priešingai. That when Srila Prabhupada was first in America, Kai Šrila Prabhupada pirmą buvo Amerikoje, he gave a lecture in like a Christian university. jisai skaitė paskaitą krikščionių universitete. So Prabhupada's giving the talk, Prabhupada kalbėjo and he said, like, in your religion, on сказал, как ваша религия. Anyway, he said, like in your religion, Šrila Prabhupada sakė, kad kaip jūsų religijoje, you have the prayer, give us this day our daily bread. jūs turite savo maldoje sakymą, kad viešpatie duok mums duonos kasdieninės. And Prabhupada said, what is this prayer? Ir Prabhupada pasakė, tai kas čia per malda? Prabhupada said that religion means to develop love of God. Religija reiškia vystyti meilę Dievui. But this prayer, it's about love for bread. Bet šita malda reiškia, kad meilė duonai. Yes, we want bread. Taip, mes norim duonos. That's the main thing.
pagrindinis dalykas. Of course, people have different interpretations of that prayer, Žinoma, žmonės turi skirtingų interpretacijų šiai maldai, but that's what it means, literally. bet pažodžiui tai taip verčiasi. So Prabhupada said, yes, this is about, religion is love of God, this is about love of bread. Ir žinoma, Prabhupada sakė, kad religija turėtų būti apie meilę Dievui, o štai malda yra apie meilę duonai. Da ja lichna, ja lublu, chorny chleb, samaslam. Aš mėgstu... Ir aš asmeniškai mėgstu juodą duoną su sviestu. Ir aš asmeniškai mėgstu juodą duoną su sviestu. Okay, prestige, yeah. No, это правда. Tai tiesa. Tai tiesa. Yeah, but, Krishna consciousness is just so deep in so many different ways. It's incredible. Krišnos sąmonė yra toks gilus procesas daugybė atžvilgių ir tai yra tiesa. And this Snana Yatra is one of the particular features, amazing features of Krishna consciousness. Ir šitas Snana Yatra yra taip pat dar viena iš tų ypatingų savybių, kas yra Krišnos sąmonė. So anyway, Jagannath, Baladev and Subhadra, they're almost dressed. Ir dabar Jagannath, Baladev ir Subhadra rengiasi, jau beveik baigė. When will you be ready, Mataji? Kada bus tai Когда pasiruošę? вы будете готовы? 10, 15, 20, 30 minutes. Okay. Gal 10, gal 15, gal 20, gal 30 minučių. But this is something we can, you're going to take it away? No, going to hold it, right? Anyway, we should meditate on this pastime Ir mes turėtume apmastyti šitą žaidimą. and really see if we can evoke some actual concern, some interest. Am I interested? How Krishna feels? Or do I just assume he's okay because he's God and he's always okay? Ir pasitikrinti, kaip mes galvojam, ar mes turime susirūpinimą, kad, kaip Krišna jaučiasi, ar jis sveiksta, ar kaip, ar mums tiesiog, nerūpis, tiesiog Dievas pasveiks. Mother Yashoda, Srila Raghunath Das Goswami says that Mother Yashoda is so concerned for Krishna's well-being. Ir Raghunath Das Goswami sako, kad Yashoda yra taip susirūpinusi Krišnos gerbuviu. She will give her life 10 million times if there is a drop of perspiration on his forehead. Mama Yashoda atiduotų savo gyvenimą 10 milijonų kartų, jeigu pamatytų, kad yra bent vienas prakaito lašelis ant Krishnos, Yeah, on his forehead. ant Krishnos kaktos. Yes. Can we conceive of such feeling? Ar mes galime suvokti tokius jausmus? Not really, but at least we can hear these things and try and appreciate to some degree. Bet mažiausiai mes galime girdėti tokius dalykus ir pasistengti tai įvertinti savo širdyje. And the thing is that Krishna is actually concerned about us. Ir dalykas toks, kad Krišna yra taip pat susirūpinęs mumis. Srila Prabhupada gave one class on Bhagavad Gita, chapter 12, verses 13 and 14. Srila Prabhupada davė paskaitas iš Bhagavad Gitos 12 skyriaus tekst 13 и 14. 13 ir 14 tekstai. Right. In those verses, there's a sequence of verses in the 12th chapter in which Krishna says, if a devotee is like this and this and this, certain different qualities, then he's very dear to me. Ir Bhagavad Gitos 12 skyriuje yra išvardinta, kad jeigu atsidavęs turi tokias ir tokias ir tokias savybės, kad Krišnai jis yra labai brangus. If the devotee is very humble,
Jeigu atsidavęs, pavyzdžiui, yra labai nuolankus if the devotee is very patient, arba labai kantrus, if the devotee is very generous, labai dosnus, then such a devotee is very dear to me. taigi toks atsidavęs man yra labai brangus. So Srila Prabhupada's giving, he just has begun a class on that verse. Taigi Šrila Prabhupada buvo tik pradėjęs savo paskaitą tuo posmeliu. And Prabhupada says, yes, this is Krishna consciousness. Prabhupada sako, taip, tai yra Krišnos sąmonė. How will Krishna love me? Taip, kaip Krišna mylės mane. How can I become such a person that Krishna will feel that this is my devotee? Kaip man tapti tokia asmenybė, kad Krišna žinotų, kad aš esu jo atsidavęs. That I want the association of this devotee. Kad Krišna galvotų, kad kaip aš noriu bendravimo su šitu savo atsidavusiu. Because that's how we're going to go back to Godhead. Nes būtent tokiu būdu mes galime sugrįžti atgal Well, į dvasinį pasaulį. We'll only go if Krishna wants to take us. Mes grįžtume tuo atveju, jeigu Krišna norės, kad mes sugrįžtume. If Krishna feels that, we are going to really add some value to his program there in Goloka Vrindavan. Jeigu Krišna jaus, kad mes galime pridėti kažkokios tai vertės Krišnos žaidimams Goloka Vrindavane. Yeah, so therefore, we want to become that type of devotee that Krishna wants our association. Ir tuomet mes stengiamės ir būti tokiais atsidavusiais, kad Krišna norėtų mūsų bendrijos pas save. Krishna wants our service. Kad Krišna norėtų mūsų tarnystės. And then, whether you want to go or not, he'll take you back to Godhead. Ir tuomet, kad jūs norėsit ar ne, jisai, kad paimtų jūs į dvasinį pasaulį. You might say, hang on, Krishna. Just hang on a little while. Jūs norėtumėt pasakyti, palauk, Krišna, dar palauk. But when Krishna feels, I must have you, that's your success of life. Bet kai Krišna pažiūrės ir sakys, aš noriu jo, tai yra mūsų gyvenimo sėkmė. So in that sense, you could say we have to prove ourselves to Krishna. Taigi šitam suvokime mes tarsi turime įrodyti, kad mes norim, kiek mes brangus Krišnai. That I'm not just here for the prasadam. Kad mes nesame čia vien tik tai, kad prasadą suvalgyti. That's okay. That's not bad. Tai gerai yra, neblogai. I mean, you should love prasadam. Aš turiu omeny, kad jūs turėtumėt mylėti prasadą. But there's more to Krishna consciousness than that. Bet yra Krišnos sąmonėje dar daugiau negu tai. Yeah. We have to actually cultivate a mood of service to the Lord. Mes iš tikrųjų turėtume kultivuoti tarnystės viešpačiui nuotaiką. And we have to cultivate a real appreciation of what the Lord has done for us and is doing for us. Ir turėtume vystyti požiūrį į vertinimą ir dėkingumą, kiek viešpats jau dėl mūsų padarė. A real feeling that we value Krishna. tą jausmą, kad mes vertiname Krišną. Not just that when things are going badly, then I call out, oh, Krishna, help. Ne tik tai tuomet, kai mums nesiseka ir mes meldžiame Krišnos, o Krišna padėk. I mean, that's also good. Tai yra gerai. But there's more to Krishna consciousness than that. Bet Krišnos sąmonė yra daug daugiau negu tai. Yes. So, yeah, if we, so this festival is an opportunity to sort of explore other ideas, you could say, of what is Krishna consciousness. Taigi šitas festivalis būtent tam ir skirtas, kad mes stengtumėse plėsti savo suvokimą apie tai, kas yra Krišnos sąmonės giluma. What is Krishna consciousness and what is my place in Krishna consciousness? Kokia yra mano vieta, padėtis Krišnos sąmonėje? Yeah. So like this festival
is, you could say, it is like a great gift from the Supreme Personality of Godhead. Šitas festivalis, galima sakyti, kad yra didžiulė dovana iš Viešpaties. A great opportunity to go more deeply into Krishna consciousness. Tai yra didelė galimybė mums eiti gilyn į Krišnos sąmonę. And to deepen our relationship with Krishna. Ir žinoma, pagilinti savo santykį su Krišna. Are we ready? Ar mes jau pasiruošę? Okay, anyway. So, yeah. And of course, you know what the foundation of that is? Ir ar žinote, koks yra to pagrindas? Because we don't want to just be sort of emotional and possibly even sahajiyas. Mes juk nenorime visą to daryti kažkokio emocionalumo ar būti sahadžijomis. Yeah. We want our Krishna consciousness to be real and to be substantial. Mes norime, kad mūsų Krišnos sąmonė būtų tikra ir apčiuopiama. So the foundation for all of this has to be very attentive chanting. Tik pagrindas viso to turi būti labai atidus kartojimas. If we don't chant very attentively, then any emotions that may come to us, generally speaking, they will tend to be sahajiya. Ir iš tiesų kalbant, visos tos emocijos, jeigu mes nelabai dėmesingai kartojam, tos emocijos ko gero gali būti iš sahadžijos atėjusios. You understand sahajiya? Sahajiya literally means someone who takes things cheaply. Sahadžija tiesiog verčiasi taip, kad tai yra tai, ką mes tiesiog priimti pigiai dalykus. Yeah. So, in order for our feelings in Krishna consciousness to actually develop on like a more solid type of foundation, Ir tada, kai mes stengiamės atidžiai klausyti kartojimo, mes savo jausmus statome į tvirtą pagrindą. then first of all we have to chant 16 rounds at least. Visų pirma, mes, aišku, 16 ratų turim sukartoti. And second of all, we have to chant them attentively. Ir antra, mes turime juos labai atidžiai kartoti. You want to say something? Or you're just standing there? When you finish what you want to say, I have some idea. I will say something. All right. Very good. Yes, so we say sometimes there are 3 laws in chanting. Ir kaip mes kartais sakome, yra 3 taisyklės kartojant. First law is chant attentively. Dėsniai tai yra. Pirmas dėsnis tai yra kartok dėmesingai. First law is chant attentively. Pirmas tai yra kartok dėmesingai. Third law is, Antras. Second and third. first is chant attentively. Pirmas yra kartoti dėmesingai. Second is chant attentively. Antras yra kartoti dėmesingai. Third is Trečias chant attentively. kartokit dėmesingai. Yeah. Do whatever it takes, but do it. Chant attentively. Darykite tai, kaip tik yra įmanoma, bet darykite tai, kartokite dėmesingai. And this becomes like a foundation of our Krishna consciousness. Ir tai taps pagrindu jūsų Krišnos sąmonė. And our Krishna consciousness will develop in positive and real ways. Ir tada mūsų Krišnos sąmonė vystysis tikru ir pozityviu būdu. Hare Krishna. Hare Krishna. Shri Jagannath Baladev Subhadra Devi Ke. Shri Snana Yatra Mahotsava Ke. Shri Jagannath Ratha Yatra Mahotsava Ke. Shri Chaitanya Mahaprabhu Ke. Srila Prabhupada Ke. Gaur Premanande. Haribol, Haribol. Okay. So yeah, question, comment, criticism. Klausimai, komentarai, kritika. I want this. Oh, okay. Yes, so obviously I asked. So,
that Jagannath soon will go to Ratha Yatra. And maybe you can little bit mention about importance of Ratha Yatra, why Krishna so much likes to go to Ratha Yatra. And once some sadhu said for me that Jagannath is who mostly like to eat. But I thought that they mostly like go outside. So I don't know if it's a good task, but it's really what he likes more, or go to Ratha Yatra or to eat. I mean, or just, I don't know. Okay, okay. Taigi Mataji klausimas, galbūt Maharadžas galėtų daugiau papasakoti apie artėjančią Ratha-jatros šventę ir kągi, Mataji teko girdėti, kad viešpačiui Jagannathui labai patinka valgyti, bet taip pat teko girdėti, kad viešpačiui Jagannathui labai patinka išeiti į Ratha-jatrą, tarkim. Ir klausia, galbūt Maharadžas žino, galėtų pasidalinti, kas viešpačiui labiau patinka. Okay. Well, they say, I mean, I've never heard that, he particularly likes to eat, although he likes to eat, but I've never heard it's such a major thing. Aš man neteko girdėti, kad kažkas sakytų, kad viešpačiui Jagannathui labai patinka valgyti. Jam žinoma tiesiog patinka valgyti. But I have been told that Jagannath is worshipped by Ratha Yatra. Bet man teko girdėti, kad viešpats Jagannatha yra taip garbintinas Ratha-jatros ceremonijoje. And of course, he's worshipped in the temple. Taip, Jagannatha garbina šventykloje. But he particularly likes Ratha Yatra. Bet viešpačiui Jagannathui labai patinka Ratha-jatra. Because Ratha Yatra means that he is in the mood of being reunited with his devotees from Vrindavan. Nes Ratha-jatra reiškia būtent tą šventę, kai viešpats jaučia didžiulį džiaugsmą, kai atsinaujina jo bendravimą santykiai su atsidavusiais iš Vrindavano. And that's where the big smile comes from. Ir tai yra būtent tai, iš kur ateina, iš ko ateina didžiulė šypsena, didžiulės akis. You're smiling now, Jūs taip pat šypsotės. but your eyes are not like that. Bet jūsų akis nėra taip Your išsipūtusios. mouth is not like that. Šypsena nėra iki ausų. It's some super level of happiness. Tai yra toks super lygis laimės. Yeah. And it's because he is two things. He's reunited with the devotees of Vrindavan, and he's on his way back to Vrindavan. Tai yra du dalykai, dėl kurių viešpats laimingas. Tai yra pirma, tai yra dėl to, kad jis atnaujina bendravimą santykius su atsidavusiais iš Vrindavano. Ir antra, tai kad jis keliauja į Vrindavaną. And so, on the 18th, the Ratha Yatra will start, I don't know, by the temple, is it? Ar Ratha-jatra prasidės nuo šventyklos 18? Or is it down by the square, sort of? Ar jį prasidės Как žemyn называется? nuo aikštės, nuo parko? Nearby temple. 300 meters. 300 meters from the temple. 400 meters from the temple. That will be Kurukshetra. Ir būtent tas vieta, nuo kurios prasidės Ratha-jatra, tai vadinama Kurukshetra. And down in the center of the city, what's it called, that place there? Kudirkos. Kudirkos. Ir miesto centre yra Kudirkos aikštė. Oh, Kudirkos Aishta. Square. Will be Vrindavan. Ir Kudirkos aikštė bus Vrindavanas. Yeah, really. And they're going to be in that mood. We are going to Vrindavan with our devotees. Viešpats Jagannatha bus tokia nuotaika, kad mes visi keliavome į Vrindavaną pas savo atsidavusius. So, on that day we're not allowed to be miserable. Ir tą dieną geriau nebūti nuliūdusiam. Is that right? Yeah. We got to share in the Lord's ecstasy.
Mes tą dieną dalinsime viešpaties ekstazę. So, yeah, that's really why he's in ecstasy. And I'm sure he's going to get some nice boga, and he'll be very happy with that also. Taigi aš manau, tą dieną bus labai didžiulė šventė ir gaus didžiulį bogą, aukojimą ir viešpats to bus patenkintas. So it's sort of both, I guess. Aš manau, kad abu yra labai svarbus. Yes, Prabhu. Короче, я просто подумал про лилы Господа, что Кришна проявляется в разных своих экспансиях, как Гаура, Нитай, Гопал, Гирирадж, Джаганат. Но вот про лилы Господа, что Кришна, он проявляет себя, когда он сам был на земле, но в форме Рада Кришны у него как бы лил, особенно о них никто не говорит, что он проявляет себя. А у Джаганатха очень много таких лил, когда он в форме божества общается с преданными, какие-то лилы у него. Он такой более активный, да, получается, через эту форму. Как божество. Как божество, да, что он более, в нашем мире он более активный. Очень активно. Просто, ваш комментарий интересно было бы услышать про эту форму, или может какая лила. Это экстаз. Посмотрите, klausimas buvo, kad Krišna apsireiškia skirtingose formose ir skirtingose lylose. Bet ir dievybės būna skirtingos. Gopalas, Giriradžas, Gaura Nitai, bet Džaganathuose jisai labiausiai yra aktyvus su žmonėm arba kažkokias lylas apreiškia. Tai klausimas buvo kaip yra. Yeah, you know, there different deities of Krishna have leelas. Kaip žinome, skirtingos Krišnos dievybės turi skirtingas žaidimus. You know, in Chaitanya Charitamrita is the Sakshi Gopal story. That's a deity of Krishna. Chaitanya Charitamrita yra apie Sakshi Gopal. Tai yra dievybė tokia. Yeah, he walked from Vrindavan almost to Puri. Kuri keliavo iš Vrindauno beveik iki Pūrio. That's a leela of Krishna. Tokia Krišnos lila. Then what's the other one of Madhavendra Puri locating Gopal? Kaip Madhavendra Puris atrado Gopalo dievybę. Putting him on top of the hill and organizing. Yeah. So that's, you know, that's a leela of a deity. Tokios skirtingos yra lilos dievybė. And, you know, there are leelas of deities of Lord Chaitanya of Gaurnitai. Ir taip pat yra viešpaties Čaitanijos arba Gaurnitai dievybių žaidimai. Like Gauridas Pandits, Gaurnitai. The Gaurnitai deities of Gauridas Pandit. Gauridas Pandito, Gaurnitai dievybių žaidimai. That they're big, life-size Gaurnitai deities. Yra tokios didžiulios žmogaus dydžio dievybės. And there are many pastimes. And one time, and what he would do, he would cook for them. Ir ką jis darydavo, jisai gamindavo dievybėm. All day till like 5 in the afternoon. Visą dieną iki 5 vakaro. And then he'd make a big offering of many different food items. Visada viską paukodavo, daugybę maisto patiekalų. And he'd just, you know, he'd be completely exhausted. Ir jis tapdavo visiškai išsekęs. Because he had to go and get all the ingredients, then he had to cut everything up, then he had to cook like 50 preparations. Nes visų pirma jam reikdavo nupirkti, viską supjaustyti ir pagaminti 15 patiekalų. So he'd do the offering like 5 in the afternoon, and he was finished. Taigi 5 vakaro viską paukodavo ir jis tiesiog jau būdavo pavargęs. So one day, the deity of Lord Chaitanya spoke to him. Ir taigi vieną dieną viešpaties Čaitanijos dievybės prašneko jam. And said, you know, you don't need to cook so many things for us. Sako, žinai, tu neprivalai mums tiek gaminti daug. We'd be happy just with some spinach and plain white rice. Mes busime patenkintos tiesiog špinatais ir baltais ryžiais. Because
You know, if you weren't so exhausted, you could do some kirtan for us. Nes jeigu nebūtum toks išsekęs, galėtum kirtaną mums padainuoti. We'd love to hear your kirtan. Mums patinka girdėti kirtaną. Or you could read something for us. Galėtum paskaityti kažką. But you're too exhausted by the time you finish cooking. Bet tu jau tampi per daug pavargęs, kai baigi gaminti. So, Gauridas Pandit gave Lord Chaitanya a look. Gauridas Pandita pasižiūrėjo į viešpačią Chaitanya. So, I get it. I understand. Na, aš supratau. You don't like my cooking, do you? Tau nepatinka tai, kaip gaminu, ar ne? And Lord Chaitanya said, no, we love your cooking. It's great. Viešpačiai Chaitanya sako, ne, man patinka, kaip tu gamini, tai puiku. We just don't like to see you so exhausted. Man tik nepatinka matyti tave išsekusi. And Lord Nityananda said, we love your cooking. Ir viešpats Nityananda sako, mums patinka tavo gaminimas. I want to hear you play the mridanga. Ir man norėčiau išgirsti, kaip tu groji mridangą. But you can't because you're too tired. Bet tu negali, nes per daug pavargęs. And look, Gauridas Pandit looked at Lord Nityananda. Ir Gauridas Pandita pasižiūri viešpatį Nityanandą. You don't like my cooking either, do you? Ir tau nepatinka mano gaminimo patiekalai, taip? And Lord Nityananda said, I love your cooking, it's wonderful. Ir viešpats Nityananda sako, ne, man patinka tavo gaminamas maistas, jis nuostabus. Then there's sort of like an argument about what to do, what not to do. Ir vyksta tokie argumentai, kad kas patinka, nepatinka. So in the end, Lord Chaitanya and Lord Nityananda told Gauridas Pandit, just do whatever you like. It's okay. Galiausiai viešpats Chaitanya ir Nityananda pasakė Gauridas Panditui, kad daryk tai, kas tau patinka, viskas gerai. We'll accept it, whatever it is. Mes priimsim tai. Yeah, so there are many pastimes. But the thing is, you know, the Jagannath Leela is such a special Leela in two ways. Bet esmė tokia, kad Jagannath Lilos yra labai ypatingos ir jos ypatingos dviem būdais. The mood of the Lord himself, that I am being reunited with my dearest devotees. Viešpats Jagannath jaučiasi, kad aš esu per naują susijungus su savo atsidavusiais. And also, I'm going back to Vrindavan. Ir taipogi aš keliauju atgal į Vrindavaną. Because he's Dwarka Krishna. And he thinks, I'm never going to get back to Vrindavan. Nes prieš tai jis yra Dvarka Krishna ir jis galvoja, kad aš niekada neatkeliausiu į Vrindavaną. But now he feels, by the mercy of my devotees, I'm going to get back to Vrindavan. Bet dabar jis jaučiasi, kad mano atsidavusio malonės dėka aš keliauju atgal į Vrindavaną. So it's such a special pastime. Tai yra tokie ypatingi žaidimai. And it's so relevant to us. Ir tai yra susijęs su mumis. Because we've been separated from the Lord for who knows how long. Nes mes buvome atskirti nuo viešpaties, nieks nežino kiek. But through Ratha Yatra, and and other parts of Krishna consciousness, but Ratha Yatra is an important part of it. Through Ratha Yatra, I am going to get back to Krishna again. Bet per Ratha Yatros šventės ceremoniją, aišku ir per kitas šventės tai yra patirima, bet ypatingai per Ratha Yatros ceremoniją mes galime grįžti atgal pas Krishną. Is that okay? Yes, madam. I just wanted to ask a question: how to develop this genuine caring mood towards Krishna, not just that it would be like just fake it until you make it, but just genuinely care, not just beautiful like things like, because sometimes I feel that I do out of duty, not out of, because I feel like, okay, Lord is full in himself and I don't have this, care. So maybe we can just... Yeah, oh, okay. Gal norite išversti? Kaip
kaip tiesiog turėti tą tokią sąmonę arba jausmą, rūpintis Krišna iš tikrųjų, o ne tik tai, kad daryti taip, kad lyg tai tu darai, bet galvoji kažkaip, kad jisai tikrai gali savim pasirūpinti, tiesiog kaip išvystyti šitą nuotaiką savyje, kad tai būtų natūrali būsena. Gotcha. Kaip tai Okay. daryti ne iš pareigos, bet kaip labai nuoširdžią nuotaiką išsugdyti tarnaujant Krišnai. Iš tikrųjų, kad taip jausčiausi. Right. You know, the thing is that it has to start somewhere. It can't start nowhere. Dalykas toks, kad tai turi nuo kažko prasidėti, tai negali prasidėti iš niekur. So it has to start through sadhana bhakti. Ir tai gali prasidėti per sadhana bhakti. It's not that it just, out of nowhere suddenly becomes a very deep and rich transcendental emotion. Tai nėra taip, nebus taip, kad iš lyg niekur nieko atsiras kažkokios gilios transcendencijos emocijos. But then, what such an important part of it is our chanting. Bet ypatingas momentas yra mūsų kartojimas. And, I think we all know extremely well, it's really easy to be mechanical about the chanting. Manau, visi tai žino, apie ką tai kalba eina, kad tai yra labai lengva būti tokiu mechaniniu kartotoju. How many more rounds do I have to do? Kiek man dar čia ratų liko? What is it? Oh, I've still got one round to do. O, man dar liko vienas ratas. Oh no. O, ne. At least my counting beads have Jagannath on them. Anyway. Bent jau mano ratus skaičiuojimo karaliukai su Jagannathom. Yeah. Prabhupada, Prabhupada was asked, and it's recorded, you can look it up if you've got Prabhupada's books and things on computer. Prabhupada was asked, how will we know when our chanting is of good quality? Prabhupadas paklausė kažkas, kaip mums žinoti, kada mūsų kartojimas yra geros kokybės. And so he's asked the question, and Prabhupada didn't want to answer it. Prabhupadas paklausė, bet jisai nenorėjo atsakyti. He said, you'll know when your chanting is of good quality. Sako, tu žinosi tada, kai jau tavo kartojimas bus geras. But then the devotee asked again and sort of pressing Prabhupada. Bet atsidavęs dar kartą paklausė, tarsi šiek tiek spausdamas Prabhupadą. And Prabhupada said, you'll know when your chanting is of good quality because when you finish 16 rounds, you will think, why just 16 rounds? Why not 16,000? Prabhupada tada atsakė, jau antrą kartą, kad tu žinosi, kad tavo kartojimas yra geras tuomet, kai tu pabaigęs savo 16 ratų pagalvosi, o kodėl tik 16 ratų pakartojau, kodėl ne 16 tūkstančių ratų? Yeah, in other words, a real taste develops in the heart for the chanting of the holy names, which is then like the foundation for the rest of the tastes that you may get in Krishna consciousness. Ir iš tikrųjų tada įsivysto toksai skonis šventiems vardams, kuris bus ir tas pagrindas, ant kurio mes statysime savo Krišnos sąmonę. But something which really helps, those things are essential. Taip, tai yra pagrindiniai esminiai dalykai, bet yra kai kas dar padeda. Something else though that really helps Kažkas, kas padeda, is to do deity worship. tai yra atlikti dievybių garbinimą. Even, of the temple deities or possibly of personal deities. Arba šventyklos dievybių, arba asmeninių dievybių. And if you can really develop a bit of a meditation on what you are actually doing with the deities. Ir galime vis po kažkiek pamedituoti, ką mes iš tikrųjų darome su tom dievybėm. If I do not feed Krishna, he will not get to eat. Jeigu mes nemaitinsime Krišnos, And jis negaus ką valgyti. you know what young boys are like.
if they don't get to eat. Ir jūs juk žinote, ką daro mažas berniukas, jeigu jis negauna valgyti. Gosh, they let you know. Jisai duos žinoti apie tai. So it's not, you know, you got to take an interest, not just mechanical. Yes, I got to offer burger. All right, so I'll offer burger. There we go. There you go, Krishna. Haribol. See you later. Na, jums turi rūpėti, tai būtų įdomu kažkaip, o ne šiaip, atėjo laikas duoti bogą, duodu bogą, Krishna, Haribolai, bogą. Prabhupada talks, you know, a nectar of devotion right at the beginning, where he introduces Raganuga sadhana bhakti. Išla Prabhupada atsidavimo nektarę, pačioj pradžioj aprašo tai, kas yra Raganuga sadhana bhakti. That first of all, in the beginning, the devotee, you know, the alarm clock goes early in the morning, and the devotee thinks, oh no, I got to get up again. Nes būna taip, kad žadintuvas suskamba anksti ryte ir mes galvojame, o ne, ir vėl reikia keltis. But then Prabhupada says, after a while, the devotee feels inspired that I want to get up and decorate the deity. Bet po kiek laiko ateina natūralus noras ir poreikis, aš noriu atsibusti ir aš noriu eiti puošti dievybės. I mean, it's only in the most marginal sense of the term got anything to do with Raganuga sadhana bhakti. Tai tam tikrų atžvilgių yra bent jau mažiausias dalykas, kas gali atsitikti Raganuga bhakti stadijoje. But at least the mood is something about what you're talking about. Bet ta nuotaika yra kažkas panašaus, ką jūs kalbėjote. Yeah, so, you know, if with a good foundation of good chanting, if you then worship deities, Ir jeigu turėsit gerą pagrindą su geru kartojimu ir jūs garbinsite dievybės. and you take seriously what you're actually doing with the deity, Ir priimsite tai labai rimtai, ką jūs darote su dievybėmis. not that this is a nice statue, and I will make it look like a very nice statue. Ne tai, kad jūs žiūrėsite dievybės, sakysite, o, kokia puikia statula ir aš ją dar pagražinsiu. But this is Krishna. Ne, bet kad tai yra Krishna. And how would he like to be dressed? Ir kaip jam patiktų būti aprengtam, How can I get nice things to offer to Krishna? kaip man gauti kuo geresnių dalykų, kad patenkinti Krishną. So if one, with the foundation of good chanting, if one worships a deity, then that will really help. I mean, if one worships the deity in this personal type of way, this will help you to really get into that sort of mood. Taigi, turint tinkamą pagrindą su atidžiu kartojimu ir garbinant Krishnos dievybę, jūs taip galite gauti tą nuotaiką. How's that? I think it's good. Yeah. Okay, Hare Krishna. Oh, Prabhu. Kodėl viešpačiai Tanya taip prisirišęs prie viešpaties Džaganathos? Kodėl jisai pusę gyvenimo praleido Džaganathą Purį? Kodėl jis nepasiliko Vrindavane? So my question is why Lord Chaitanya is so attached to Lord Jagannath, and why Sri Chaitanya spent half of his life in Jagannath Puri, Yeah. and why he is not in Vrindavan. Okay. Yeah, well, you know, the thing is, I mean, one point of Leela was that he didn't want to be far from his mother. Ir yra vienas toks momentas, kad jisai iš tikrųjų nenorėjo būti toli nuo savo motinos. You know, when he last met his mother at the place of Advaita Acharya in Shantipur, then his mother asked him, you know, I know you have to go away from me,
but please don't go too far. Ir paskutinė vieta, kurioje matėsi su savo motina Čaitanė, tai buvo Šantipūras, kur Advaitačarė gyvena. Ir jo mama pasakė, kad žinau, kad dabar iškeliausi, bet neiškeliauk per daug toli. And Jagannath Puri was sort of like the closest major pilgrimage place and temple. Ir Jagannath Puris buvo viena tokia artimiausių, bet iš pagrindinių piligrimų vietų. But then, the thing also is that the whole Jagannath pastime is very intimate Radha Krishna Leela. Ir visas Jagannathų žaidimas yra labai intimus Rados ir Krišnos žaidimas. Yeah. They go to Gundicha in the Rath Yatra. Jie keliauja į Gundičą per Rath Yatrą. And there Jagannath Krishna meets Srimati Radharani. Ir ten Jagannatha, tai yra pats Krišna, susitinka su Radharani. Yeah. And so they have very intimate pastimes just for 1 week. Ir tada jie turi labai intimius žaidimus. Ir tai trunka savaitę. So, and Jagannath, of course, Jagannath is Krishna. Jie Jagannatha, o Jagannatha yra Krišna. And Lord Chaitanya is Krishna and Radharani. O viešpats Čaitanė yra Krišna ir Radharani. So from the point of view of Radharani, to be able to associate with Krishna as Jagannath, it's like a very special way for Radharani to associate with Krishna. Taigi iš Radharanės požiūrio jie yra labai ypatingas būdas susitikti su Krišna, kaip Jagannatha. During the Rath Yatra, Lord Chaitanya would look back and he'd see Jagannath and he'd see Krishna playing the flute. Per Rath Yatros festivalį Čaitanė žiūrėdamas į Jagannatą mato jį kaip Krišną grojantį su fleita. Yeah, so like this, it's very nice association for Radharani to have with Krishna. Taip, tai būtent per Rath Yatrą yra labai puikia proga Radharani susitikti su Krišna. And it's not just on the Rath Yatra, but Lord Chaitanya would go to the temple every day. Ir tai ne tik per Rath Yatrą viešpats Čaitanė eidavo į šventyklą kiekvieną dieną. Yeah, so did I answer the question or there was something extra? But why he was not realized this in Vrindavan? Oh, okay, Vrindavan, yeah. Because Vrindavan was too much for him. Nes Vrindavano per daug jam. Yeah. He went to Vrindavan, Jis buvo Vrindavane, but his assistant, who was a Balabhadra Bhattacharya, I think, could see if he didn't get Lord Chaitanya out of Vrindavan like today, Lord Chaitanya was just going to leave his body. ir jo palydovas, kuris lydėjo Čaitanę, matė, kad tiesiog jeigu Čaitanė pasiliks bent dieną dar Vrindavane, tai jis tiesiog paliks kūną ir nebeištvers daugiau. So yeah, he had to sort of drag Lord Chaitanya out of Vrindavan. Taigi jis tiesiog išvilko viešpatį Čaitanę iš Vrindavano. Yeah. Is that okay? Viskas gerai. Okay. Hare Krishna. Okay. Sure. Viskas. All right. Okay, so now, ani predlagают Bogu.